prieš rungtynės ten Neptūnas apdovanojo už ilgus metus. Dudenko ten atiduoda kamuolį. Delgado pati nusprendžia švystelti tolimą metimą ir... Ir čia jau Justinas Miknaitės, du taškai. Balaban. Be pražangų. Net ir prie spaudimo kamuolys dažniausiai nugabenamas į puolimo zoną, o čia Kamilė Mickutė. Geras perdavimas po krepšiu ir Gabrielė Šulskė. Dar du taškai. Balaban. Miknaitė ten leidžia į kairę. Gerai, ten po krepšiu įkerta Sakevičiūtė. Ten Globytė saugoja kamuolį savo rankose, perdavimas Solopovai. Dar vienas stogas, pagrindinį laikrodino atakos, Delgado labai aštriai į vidurį ir Delgado po Godugą ten įkerta po krepšių, du taškai su pražanga. Delgado 7 sekundės atakai, ne, tam balaban. Delgado daug erdvės ten kairėje ir du. Čia jau nebespėja, gynyboje Globytė.